Labadiena visiems ir ačiū, kad žiūrite. Mes visas tinklalaides vadiname išskirtinėmis ir šita vienareikšmiškai yra išskirtinė, kadangi pirmą kartą kalbiname Lietuvos kariuomenės vadą generolą Raimundą Vaikšnorą. Sveiki, vade. Sveiki. Vade, šiandien, kaip mes jums sakėm prieš tinklalaidę, šiandien darysim rūkyklos lygmens tinklalaidę. Jūs jau turėjote nemažai žiniasklaidos dėmesio, teisingai? Taip, susilaukiau pakankamai nemažai. Ir visi priverstas net pasižadėti. Apie ką klausinėja? Oi, tai apie viską, pradedant nuo, juokauju, nuo mano pirmos dienos, ką aš noriu padaryti, kokie darbai reiškia, ir baigiant viziją ten 20-30 ir panašiai. Balistinių raketų divizija, kosmoso pajėgos ir taip toliau. Šitą kvantinės pajėgos. Ok, tai šiandien mes kalbėsim pačiais žemiausio lygmens klausimais, kurie yra dažniausiai aptariami kariuomenės rūkyklose. Ir tie klausimai daugiausiai adresuoti bus į mūsų pačią mėgstamiausią auditoriją, nors ir pačią mažiausią mūsų mažytę 20 000 žmonių kariuomenę. Ir klausimai, kurie yra įdomus kiekvienam kariui. Tai toksai rūkyklos lygmens tinklalaidė su vienu kitu šoniniu lempiniu klausimu. Tai vadė, tada nuo rūkyklos pradedant, klausimas pats pirmasis būtų toks. Visi kariai kariuomenė, bent jau didelė dalis, išsigūdo krūvą žalingų įpročių. Tai yra užmigti per 2 sekundės, atsikelti, kada reikia be žadintuvo, pavalgyti per 5 minutės kūčių vakarą, rūkyti, keiktis, Coca-Cola gerti, energetinius gėrimus ir panašiai. Kuriuos iš tų žalingų įpročių jūs turite asmeniškai? Iš šitų tai turbūt nei vieno. Jūs nerūkot? Nerūkau. Negeriu Red Bullis? Nu gerai, Coca-Colas kartais per šventes, kai kartais būna tenka, aš turiu kitą žalingą įprotį, kad ilsėti šeštadienį sekmadienį. Ilsėti šeštadienį sekmadienį, tai labai neprimtina kariuomeniai. Tai va, už tai ir sakau, žalingai, reikės kažkaip iš to, išeiti. Na vis tiek reikia suprasti, aš 2 metus buvau Brunsume, ten šiek tiek stiliukas buvo kitoks, dienotvarkė, vis tiek natietiškas, vakarietiškas, tuo labiau, kad aš buvau atsakingas už kovinį rengimą, kuris daugiau mažiau toks planinis, 1,5–2 metai į priekį. Tai va, dabar reikės save išgydyti nuo to. Juokauju, aišku. Bet čia gera vieta, ko galima akcentuoti. Galima sakyti kariams ir klausytams užakcentavę, kad prisivertimas pailsėti yra profesionalumo komponentas. Tai be abejo, nes nepalisėjęs karys jisai negali gerai atlikti užduoties. Taip, aš kai buvau jaunas ir turbūt didžioji dauguma mūsų Lietuvos kariuomenės vidurkis yra, turbūt 30–40 metų. Turbūt tas pernešti tą krūvį yra lengviau, su metais jisai tampa vis sunkiau. Bet šalia to poilsio mes nebūtinai šnekam apie miegą, reiškia. Gulėjimą hamake ten. Taip, ant tą sėdėjimą nugaros. Bet kitas dalykas yra svarbus, kad kaip tu jie praleidi tą poilsį. Ir faktas, kad tu kai visą savaitę turbūt kaip tas darbinis arklys atidirbi nuo ryto iki vakaro sąžiningai, tai greičiausiai nebesinori kažkokio fizinio darbo. Mano atveju turbūt yra atvirkščiai. Aš didžiąją dalį atidirbu galbūt galvą, smegenimis, todėl visą laiką ieškau kažkokio fizinės veiklos. Ir jos aš turiu, visą laiką turiu, ypatingai žmona man. Jeigu aš net neturiu, tai man žmona prigalvoja pakankamai nemažai. Tuo labiau, kad gyvenu name, tai, žinot, šiek tiek žolės, šiek tiek jau kelentą prikalti reikia. Visą laiką, žinot, aplink ūkį vienas kitas dalykas. Tai aš taip kažkaip ir derinu. Bet aišku, ir aktyvaus poilsio. Aktyvaus poilsis, tai šiek tiek sporto, pakeliauti, ypatingai vasarą, kai geri orai, galima ir dviratį įsitraukti. Tai tokia maždaug, nes vakarė dažniausiai iš manęs jau oras išeina po visos pilnos dienos, tai kartais nesinori apie nieką daugiau galvoti. Ar turit problemų su miegu ir nemiegu? Pastarąsias 2 savaitės ne, visiškai. Galvą padėjau, ryte žadintuvą žadiną. Bet turbūt kai visą laiką. Galva pilna minčių. Be abejo, būna, kad negaliu užmigti dėl to, kad rūpi, ką ryte gali, kokį darbą padaryti, reikia kokį nurodymą duoti, arba atvirkščiai gavai nurodymą, kaip jį sudėlioti. Bet kai susistiguoja, viskas galvoja paskui paprasta. Ar piknaudžiavot kava, kaip 90% kariuomenės? Turiu aš savo tokį ritmą, rytinę, kaip įprastai per pusryčius ir paskui tą vadinamą NATO pauzę, kažko apie 10 valandą, bet vėliau šis periodas šiek tiek jis buvo pas mane intensyvesnis dėl to, kad turėjau eiti susipažinti su ministerijos viceministrais, departamentų direktoriais. Tai be abejo, tas pasivaišinimas kava, tokia, kad užmėgsti tą šiltesnį arba tokį geresnį ryšį, tai faktas, kad galbūt daugiau puodelių negu priklauso, bet stengiuosi nenuvažiuoti.
Kągi, kitas taktinio lygmens klausimas, ir po to vėl perėsim prie strateginių. Tai Vadė, kada mus puls Rusija ir ką mes darysim? Na, pirmiausia, reikia padaryti taip, kad Rusija nepultų. Tai visas mūsų kariuomenės, NATO užduotis ir tikslas. Tokią kariuomenę turėti, tiek nacionalinės, tiek regioninės pajėgas, tiek natidiškas pajėgas, kurios būtų antiek stiprios, antiek galingos, kad mūsų galimas priešininkas, šiuo atveju Rusija ar Baltarusija, net nedrįstų pagalvoti. O jeigu pagalvos, kad mes būtumėm pasiruošę kirsti atgal. Nenoriu spekuliuoti dėl kaip, kada Rusija gali pasiekti tokį tašką, kad jau galėtų žvanginti ginklais mūsų atžvilgiu. Nes ką matom Ukrainoje, vis tiek lūžės kol kas dar nėra. Tačiau, žinant, kaip jų karo ekonomika pastatyta ant kokių bėgių ir kad jie sugeba kol kas surinkti daugiau karių ir pastatyti į rikiuotę vietoj žuvusių arba sužeistų, tas gąsdina šiek tiek. Nežinau, kaip jiems pavyksta padaryti, tas smegenų plovimas kažkoks tai yra unikumas, vadinkim taip, ar čia mentalo klausimas, bet kol šitas jie daugiau surinks negu žuva arba išvedami iš rikiuotės, tol mums yra didelė grėsmė. Todėl aš manau, kad visos mūsų pastangos ir dabar su modernizacija, pirkimų, integracija, tiek nacionalinės divizijos mūsų kūrimu, tiek vokiečių brigados atėjimu į regioną, tiek kitų pajėgumų vystimas, kaip oro, jūrų, jisai duoda mums labai tokį solidą tokią atgrasimo turbūt tą poziciją. Ir aš tikiu, kad jeigu neduok Dieve jie sugalvotų, tai gaus atkirti tokį galingą, kad turbūt, kaip čia taip paprastai. Daugtaškai galim padėti. Jo, galim ir taš, bet kad net tas, kas pagalvojo, kad jiems jau būtų gėda net prisiminti apie tai, kad tokios mintis buvo jų galvoje. Ar dar Vadė užsiminėte apie Ukrainą galvoju tada irgi? Nors rūkyklose galbūt jau apie tai kalbama. Aišku, šitą tinklalaidė bus paviešinta panašiai po savaitės nuo mūsų dabartinio pokalbio dienos. Ir veiksmai Kurske jau bus pasistūmę kažkur toliau, bet taip atsargiai, per daug neprognozuojant, kad po to čia nesakytų, čia neprofesionalai kokie. Ką matot tenai? Na, iš principo, aš džiaugiuosi, kad ukrainiečiai rado drąsos ir ne vien tik tai savanorių tuos pulkus, Rusijos savanorių pulkus, bet ir jie patys išdrįso, bet be abejo, tai turbūt ilgas buvo planavimo ir derinimo su sąjungininkais dėl tos sąjungininkų ginkluotės panaudojamumo Rusijos teritorijų. Turbūt greičiausiai buvo gauti leidimai. Ir tas reidas, galima pasakyti, tokia, greičiausiai tai bus ribota operacija, tam tikrų tikslų, kol kas mes jų nelabai matom, apie kokius tikslus eina kalba, bet yra tam tikri logistiniai centrai, jau artėjama prie jų, kažkokie strateginiai objektai, tikėtina, kad tai kaip ir, čia vėl ne mano, bet analitikai, nes dar sunku kažką tai turbūt pasakyti, bet ką ir analitikai prognozuoja, arba keletą vevų gali būti, kad tai ir tų rezervų strateginio atitraukimas nuo tų labai sunkių fronto ruožų. Ir dabar tas reikia stebėti Rusijos reakciją. Kol kas per 3 dienas reakcijos kaip ir tokios nebuvo, turbūt jie irgi laukia, į ką čia viskas įsivystys, nes, žinot, patraukti rezervus, tai čia skaityk jau kažką tai kažkurioje tai vietoje pajėgumą sumažinė. Tai dabar toks pelės ir katė žaidimas. Gal mes po šiandien mūsų pokalbį arba po savaitės, kur išeis šitą tinklalaidę, galbūt visiškai kita situacija bus, bet manyčiau, kad ką parodė ukrainiečiai, kad jie gali ribotą manevrą padaryti ir, tas kortas sumaišyti gan stipriai. Bet tas valios demonstravimas turbūt irgi savo reikšmę turi. Absoliučiai. Aišku, galima sakyti, ten gali tokių būti pasvaišymų, kad gal čia prie geresnės darybinės pozicijos, žiūrėkit, mes teritoriją paėmėm, tada jūs teritorijas gražinkit. Žiūrėkit, nieks netmetama. Čia yra daug įvairių galbūt variantų, bet kol patys ukrainiečiai nekomentuoja, kol jie nepasakė, žinot, mes dabar iš tų kavos tirščių šiek tiek būriam reiškia, kas toliau bus. Palauksim, pažiūrėsim. Jūs pavartojot žodį vevas, veiksmų jėgos variantas. Ar turite šią lygą kalbėti akronimais, kaip irgi didelė dalis kariuomenės? Stengiuosi kuo mažiau, tačiau turbūt tai yra neišvengiamai ypatingai viduje, bendruomenė reiškia, kurie supranta, nes trumpas žodelis namuose,
Kartais būna labai retai, nes mano žmona atsargos karininkė, kapitonė išėjo į atsargą, aišku, jau keletą metų atgal, sūnus karys savanoris, tai šiaip pusė šeimos supranta, reiškia, arba suprastų, apie ką eitų kalba. Tačiau aš gal daugiau, mano didesnė problema, mes tuos anglizmus kartais naudojam. Reiškia. Mūsų štai tarkuoja ir tinklalaidai labai? Absoliučiai. Dėl ko? Dėl to, kad, vis tiek, mūsų didžioji arba medžiaga, iš kur mes gaunam, semimės tie žinias, tiek mokydamiesi, vis tiek tai angliška literatūra arba angliškai surašyta, tiek ir NATO kalba, pagrindė anglų kalba. Ir tas turbūt šiek tiek, mums gal pakiša koją, nepakiša. Nors jeigu taip kariškių bendruomenė, turbūt yra daug aiškesni terminai. Course of actionas. Tai nereikia daug mąstyti, apie ką eina kalba. Kągi, Vadė, prieš istorinį klausimą, dar provokacinis klausimas. Mėgstamiausias sausio davinio variantas jūsų? Geras. Aš pradėjau nuo amerikietiškų. Prigavom, tikiuosi. Nuo amerikietiškų savo laiko. Aš labai džiaugiuosi, kad Lietuvos pramonė šiek tiek pakopijavo ir nuėjo panašiu keliu. Aš nesu vegetaras, tai ta kiaulienos ten su grikiais berods, reiškia. Kiaulė 8 variantas, man atrodo. Turbūt, reiškia, tai pats geras. Ko pasakintų Tobasko. Bet visą laiką yra pas mane sukomplektuota, tai aš tą iš tų senų laikų dar laikau ir pasigardindavau. Aišku, tą kariai tai daro. Aišku, paskutinį kartą sausą davinį teko vartoti, valgyti, jau keletą metų, gal net nepasakyčiau kada, nes pareigos nelabai pareigoja, reiškia, bet pratybos turbūt sausumos pajėgose kažkada tai teko. Kągi, tai perinam tada nuo provokacijos prie istorijos. Jūs tarnybą pradėjote 90-aisiais, teisingai? Iš tikrųjų, tai jeigu būtų tiksliai 91 metais. 91. Ja, pavasarį. 91 pavasarį. Tai du klausimus išdėjo kovonetų. Kodėl jūs atėjote į kariuomenę ir ypatingai kodėl pasilikot? Galim ir fasadinę dalį, ir insidinę dalį. Vis tiek, nors ir sovietmečių augom, mano karta, vis tiek tos, nors ir buvo sovietinė kariuomenė, tos uniformos, tas kariškas, tos propagandos buvo daug, tai filmai, nuo vaikystės, kažkaip tas traukė. Bet tai niekad nebuvo mano pagrindinis tikslas, galbūt, gal kur kiti pasirinko, reiškia, tuo metu tą kelią. Aš kaip tik pasirinkau kitą, tokį daugiau taikę, tai yra statybininko arba būsimo inžinieriaus specialybė, tuometiniam Vilniaus inžinerinės statybos institutė, kuris dabar jau Gedimino technikos universitetas. Saulėtekį gyvenau New York'e, bendrabutį, kadangi pats esu iš provincijos, galima sakyti, druskininkai gal jeigu provincija, bet vis tiek tai yra mažas kurortinis miestelis. Pietų pradžioje pradėjau nuo 15, paskui leidomės 13, ir paskui jau, kai vėlesniuose kursuose, čia tokia. Paskui visi stebisi, iš kur ta Dedovščina atėjo į kariuomenę ar dar kažkas. Reikia tais laikais. Jinai ir buvo atėjusi iš to, kad jau tais laikais tokia gradacija tam tikra buvo. Ir tai buvo natūralu, kad jaunimas, pirmo kurso studentai, kaip sakant, kaip žemiausiai gyvybės forma žemėje. Jo, būtent. Tokia natūrali atranka gaunasi, reiškia. Tai mano toks... neslėpsiu, šeimoje buvau patriotiškai auklėjimas, nesvarbu, kad tai buvo draudžiama, buvo tam tikrų baimių, kaip ir visur, represijos ir taip toliau, bet 90 metų pabaigoje vis tiek mes tokie buvo geri ženklai ir sąjūdis jau atsirado ir tam tikros kitos, tokios, kaip sakant, protesto formos prieš kalbos ir 91 metų, čia kaip tik tas nauji metai, po naujų metų pamačiau skelbimą, labai paprastas, pamačiau skelbimą parduotuviai Saulėtekio, kad ieškoma, kas nori į krašto apsaugos departamentą. Buvo telefono numeris. Aš pasiskambinau, sako, atvyk. Taip ir užsiregistravau. Tai buvo sausio 8 diena, kai užsiregistravau, dar prieš visus įvykius prie parlamento. Pats tas jau buvo kilimas. Bet čia aš išreiškiau valią, aš atvykau tada, bet tada įvyko tas susistumdymas, kai norėjo patekti į... Gėdinstvininkų mitingas. Mitingas ir ten tie, kurie registravo, atėjo Pranas Kasteckas, ten buvo amžinatilsį Baltušis
jie visi susirinko, reikia lėkti tenais pagalbą teikti. Ir taip aš likau kažkaip tai truputį kaip pakabintas, bet paskui jau sausio 11, kai šturmavo dabartinis sausumos pajėgų štabo pastatą, jis ten Dosafui priklausė ir paskui spaudos rūmus, tai aš buvau tenais, reiškia, kad irgi pasiskambinu, sakau, reikia pagalbos, reikia, bet mus ten, taip grubiai, be ginklius, tokius studentus išvaikė ta brutali jėga, reiškia, gavom į Kuprą gerai, reiškia, ir taip ir baigėsi mano tas pasipriešinimas aktyvus, bet vėliau pavyko per lauko apsaugą parlamento patekti į vidų, į naujai formuojamą mokomą junginį ir tai pasilikau. Ir aš supratau, kad čia turbūt geriau, nes tuo metu ta vieta buvo svarbesnė, negu tęsti studijas kaip būsimas inžinierius. Galvau, mokslai palauks, susitvarko viskas, tada mes galėsim pratęsti. Bet tai metėt studijas dėl kariuomenės? Dar persivedžiau į neakivaizdinės iš dieninio, dar pabandžiau pasimokyti, bet jau mane paskyrė kuopos vadu, pradėjo sargybos tarnybos ir sunku buvo suderinti. Tai kai jau karo akademija pradėjo savo veiklą, karo mokykla tuo metu, tai ir atidarė neakivaizdinės studijas, tai 95 metais parašiau prašymą, bataliono vadas patvirtino ir pradėjau neakivaizdinės studijas. Tokiu būdu pasibaigiau bakalaurą vėliau. Būdamas kokiu bataliono vadu panašiai, ne? Ne, kuopos vadu. Kuopos vadu, ne, iš tikrųjų, geras klausimas. Aš jau buvau čia, jau tarnavau šitam komplekse pastatų, tuo metu čia buvo gynybos štabas. Šitam, kur mes dabar esam? Šitam pastate, jo. Koridoriai nebūtinai šitie, bet šitam pastate buvo integralus gynybos štabas su ministerija tuo metu ir mano bakalauro diplomą aš gavau 2001 metais. Tai jau čia solidus laiko tarpas. Ir gavau iškart majorą tada. Aha. Nes būtent to ir trūko, aš kapitonų išvaikščiau 6 metus. Tai vėlgi, žinutė, akcentuojam, kad viskas yra ok, kapitonų išvaikščioti 6 metus. Visiems kapitonų kariuomenės. Tuo metu trūko, man trūko tik vienintelio įsilavinimo, reiškia, tam reikėjo pabaigti, nes studijos neakivaizdinės, jos turėjo būti tam tikra specialų, tai toks ribotas laikas, tačiau, žinot, sesijos įsitėsi, tas taiga persišoka į kitus metus, ir taip toliau ir panašiai, ir todėl gaunasi, kad teko biškiai. Aš turėjau apie 2000-uosius pasibaigti, bet gaunasi, kad turiu šiek tiek. Bet čia smulkmena. Bet tiesiog užakcentavome, aišku, klausytojams, tas kapitonas dabar be anglų kalbos sėdi, klausosi ir galvoja, kaip čia bus. Aha. Tai normalu palaukti, viskas gerai. Vadė, nuo istorinio klausimo vėl einam prie provokacinio. Kiek fizo taškų surinkat? Karių fizinio parengtumo testo, čia vertimas iš kariško žargono klausytojams. Iki mano išvykos į jungtinę pajėgų vadavietę NATO Brunsume, turbūt 100 pagal savo amžiaus grupę. Visur, 300 balų. 300? Taip. Kaip žvalgas? Bet... ne. Tai yra, žvalgai renka 300. Klausykit. Aišku, man jau ir tada buvo ten virš 50, tai, žinot, tas piškiai krenta tas normatyvas, bet nes tu esi vadas, tu turi rodyti pavyzdį. Tu turi pirmas eiti ir tai nebūtinai, kad čia kažką įrodyti ir parodyti, bet iš kitos pusės ir parodai, kad tu esi nesusiglebęs. Su sportu man sveikatos problemų didelių neturėjau ir ačiū Dievui, todėl kodėl nereiškia. Ir vis tiek tu turi būtas ir pasitempęs, o su gera sveikata, sportiškas, tada ir tos kitos visokios bėdos, negandos lengviau priimamas, nes tai vis tiek tu išsikrauni smegenis pailsi, reiškia, ir tam tikrą prasme, kai gauna fizinę krūvę, kraujotaka suaktyvėja. Tai, bet aš gerą kolektyvą turėjau. Visą laiką šalia savęs turėjau tam tikrų žmonių, kurie, jeigu valia šiek tiek, arba tas noras sportuoti sumenkdavo, būdavo visą laiką, kuris sakydavo, badė, laikas, sudarydavo dienotvarkę, ir ką, eini, prasirideni kažkur, tai ir tokiu būdu palaikai. Tai vėl, nieko nesureikšminu. Kaip ir kiekvienas karys, yra normatyvai, kartą į metus, kaip minimum, kas ir priklauso pagal tvarkas, palaikom.
laikom. Bet vadai, ir kita klausimo dalis buvo, gal reikia kalti 2 kartus per metus, nes tikrai dabar šitas pletkas iš karto pasisuks, kai pradėjo klausytis, kad jūs daro 300, reiškia, sporto entuziastas. Yra toks planas, ar ne? Ne, aš manau, kad nėra prasmės. Kodėl? Buvo laikas, kai buvo 2 kartus ir buvo tokia, gal tų metų reikėjo. Šiek tiek buvo problemos su finansavimu krašto apsaugos, žinote, daugiau toks išgyvenamumo, tai vis tiek, kad užimti karius, turbūt neblogas buvo sumanimas, reikia truputį per sportą. Sportas irgi suteikia. Tai vis tiek. Čia lengvai po krizinių laikotarpių ir krizinių, teisingai apie tai kalba, tokie po 2-8. Bet vis tiek, turim suprasti, kad jeigu tu darai, reiškia, ir tą padarai, tą normatyvą, ką reikia, įvykdai, turbūt gal tiksliau reikėtų pasakyti, tai nėra prasmės. Tas karys, ar 2 kartus, ar 1 kartą jisai padarys. Čia gal daugiau buvo tokia, vadinkim taip, rykštelė tiem, kurie pritingi, reiškia. Dėl įvairių priežasčių. Papildomas karinis rengimas. Taip, papildomas. Bet tai ir yra įdėta. Kiekvienas dalinys sprendžia, reiškia, ar tai bataliono vadas, ar tai brigados vadas, jisai mato savo personalą, mato, kiek jam reikia, ieško tų tarpų, vadinkim taip, ir jeigu blogi tie normatyvai, vidurkis blogas, visą laiką galima kažką tai įdėti, ir tuo labiau fizinio parengtumo specialistai kiekvienam dalinėje gali užsimti individualiai, nes aš suprantu, kad gali būti žmogui ten šiek tiek sociaspaudimais, gal socialinkimais, gal kažkam bėgimas, tai būtent, kad tose disciplinose truputį pastumti, patraukti, reiškia. Jaunimui turbūt reikėtų gal daugiau, bet jie tą ir gauna per bazinį karinį rengimą, vėliau įvairiuose kursuose, tiek ir Puskarininkių mokykloje yra pakankamai toks, geras tas akcentas ant to sportiškumo. Karo akademija tą pati reiškia. Bet vėliau manau, kad pasitikrinti, ar tu šiek tiek sportuoji ir ne vien tik tai liko savaitė iki normatyvų vykdymo pradedi kažką tai imituoti, tai matosi iš karto, tu šito nepaslėpsi. Po provokacinio dabar jau atsigultų mūsų leitmotyvas. Eisim prie istorinį vėl klausimą. Gerai. Jūs vadė tarnavot laukinių vakarų laikais, grubiai tariant. Ankstyvoji Lietuvos nepriklausomybė, daktarai ir visi tie vagnorkės, žodžiu, visas tas taksofono aparatai, tas gražus vintažas dabar jau. Ar galėtumėt palyginti kokį nors, pavyzdžiui, gyvų pavyzdžių, kad ir NPPKT, tuo metu ten privalomoji, gal pradinė karo tarnyba vadinosi kokiais 94-aisiais ir po 30 metų 2024-aisiais, o tokius gal kokį gyvą pavyzdį atsimenat. Dabar tai jau istorija, galim visai atvirai apie tai kalbėti, kas buvo prieš 30 metų. Buvo visko. Tais laikais, sakyčiau taip, turbūt dienotvarkės prasme tai nieko buvo keisto, buvo programos, tu darai tą, ką privalai daryti, taip galbūt ginkluotė nebuvo tokia, kaip sakant, labai, ką mes turėjom, įranga, technika tokia, paprasta, pagrindė sovietinė, ką mes gavom tuo metu, ar sugebėjom nupirkti iš Rusijos kariuomenės, kai jie išvedinėjo, ar ką sugebėjo nupirkti dar tuometinis krašto apsaugos departamento direktorius Butkevičius, kai sutartis buvo, kad mes statysim Kaliningrade jiems butus, o jie mums perduos kažkiek tai ginklų. Tai čia tas dalykas, turbūt niekas nesikeitė. Man buvo labai pakankamai, aš geroj situacijai buvo, kad mano tarnyba prasidėjo tuometiniam Vilniaus batalione, motodesantiniam, dabartinis didžiojo kunigaikščio Algirdo batalionas. Tai mes visą laiką buvom arba Rūdninkuose, arba Rūklai. Tai prasme, kad per tvorą išėjai tik tai ir jau tu poligonė, tu esi karinė teritorija, tau nereikėjo važiuoti ten 10 km tam, kad kovinį rengimą vykdyti. Bet kitas dalykas, kas buvo sumaišytos kuopos. To prasme, kuopose sumaišytas šaukimas buvo pavasarinio ir rudinio šaukimo. Ir tas keldavo labai daug rūpesčių. Kodėl mes tokiu keliu nuėjom, aš negaliu pasakyti, buvau galbūt per jaunas ir ne mano buvo kompetencijų spręsti. Tačiau būtent Algirdo batalione buvo priimta vienas iš tokių kaip pilotinių, kad atskirti kuopas, bent jau šaukti kuopomis, reiškia. Viena kuopa, tai yra vienas šaukimas, tada mes išvengiam to nesutinių santykių. Senio versus... Jo. Taip, tų tokių aštrumų, miestas, kaimas, žinot, tenais toks biški. Anksčiau tai labai aktualu, Vilnius, Kaunas, Panevėžys. Jo, būdavo, bet vėl ten, žinot, vis tiek regioniškai daugiau mažiau būdavo šaukimas, tai mes išvengėm tos vadinamos didovšinos arba to seno jauno kario, nors
tokių linksmų istorijų buvo. Nu, jos galbūt ne linksmos dabar, bet anksčiau, bet tuo metu nebuvo linksmos. Tai tu įsivaizduoji, reiškia, tiek buvo įsisenėjęs kažkoks tai toks kaip tradicijos, tas legacy vadinamas nuo kažkur seniau, kad tu nesi tikras karys, jeigu senas karys tavęs nepašventino su diržu, su saktim per užpakalį. O, per užpakalį. Kūrybiškai. Kūrybiškai. Aišku, tai buvo daroma, po kurio laiko tik tai išaiškėja, tai buvo daroma, be abejo, kai vadai išeina namo, ten lieka, arba jau po komandą miegas, reiškia, tai jie ten susitarė, reiškia, tada, nu gerai, tas ateina senas karys, nu, gerai, bus ir to jau dabar kietas karys. Ir galvo, tai patys susigalvoja, patys pasiprašo, kad jie gautų į kailį, reiškia, už tai, kad taptų atseit jau dabar jau. Kokia motyvacija buvo? Tai tie dalykai, jie tokie turbūt iš tų profesinių technikos mokyklų, gal, nu, tų kolegių dar nebuvo, iš tos visuomenės buvo atėję tokios, nu, supratimas galbūt, ką reiškia. Galbūt dar prisiklausydavo, kad ten tėvas papasakodavo, kaip jie tarnavo ten, reiškia, toje sovietinėje kariuomenėje. Ir baisu. Ačiū Dievui, mes tą išnaikinom. Yra turbūt dar tų pasistumdymų, kaip ir visur, kaip ir bet kurioje visuomeniai gali būti tam tikrų niuansų, bet kovojimas vyksta. Kitas dalykas - išleidimas namo. Dar įsivaizduokim, kad iki 93, kaip tik dabar vėl bus metinė, švęsim rugpjūčio 31. Rusijos kariuomenė buvo Lietuvoje. Todėl parengtumo lygis, ypatingai tokiuose kaip Algirdo batalionas, Mindaugo batalionas, kur buvo pilnai sukomplektuoti, nesvarbu, kad tai šauktinių pagrindų, tai buvo tas toks kumštis, vadinkim, tai brigados vado rankose, kad mes negalėjome atsipalaiduoti. Ir realus, ta prasme, kumštis, nes jo reikėjo, galimai. Be abejo, kad jeigu provokacijos, nors aišku, ten mažėja, po truputį krovėsi, tuos daiktus išvedinėjo kariuomenė, bet vis tiek dar buvo tam tikros įtampos. Ir tai išleidimas namo, kaip dabar kiekvieną savaitgalį beveik, jeigu ten nėra tarnybos būdėjim, tai dažniausiai tuo metu būdavo, nu, daug dievė, tai gal į 2 mėnesius kartą. Nu, ir automatiškai vėl supratom, ant to vis tiek mokėmės, vystėm savo kariuomenę, kad socialiniai ryšiai yra labai svarbu. Ir tai nieko beveik nekainuoja, reiškia. Nu, šiek tiek išleidimo metu sumoky tuos grinais tuo metu pinigais, reiškia, karys gauna, bilietą nusiperka, dar tuo labiau, man atrodo, tuo metu gal net nemokamas pravažiavimas buvo, jeigu su uniforma važiuoja. Tai tokiu būdu mes padarėm turbūt nemažą šuolį. Ir jeigu taip lyginti, kas buvo prieš 30 metų ir kaip dabar, kad karys ir išmokas gauna geresnės, tai vos ne kas savaitgalį namuose ir uniformos ir net tas pats tarnybos laikas, reiškia, kur buvo 12 mėnesių, kur 9 mėnesiai, galbūt materialinis techninis aprūpinimas daug geresnės pratybų, šaudmenų, imitacijos ir taip toliau. Tai aš manau, dabar daug įdomiau tarnauti, nors aš irgi dar pasigirsta vienas kitas toks, gal nelabai toks nosies paraukimas, kad ką tenais prarasti metai, reiškia. Bet jeigu mes šnekam apie vyriškumo mokyklą, nebūtinai aš orientuojuosi į vyrus, bet ir moteris, ir kokioje situacijoje mes dabar esame, sakyčiau, dabar gal netgi grėsmingesnė, nesvarbu, kad mes esam NATO, bet tuo metu, matot, rusai prieš tos 30 metų, jie buvo nustekenti, jie po tų visų karų Afganistanuose, kai subirėjo Tarybų sąjunga, reiškia, jie ten visiškai dar buvo. Trumpas laikas, kai demokratas valdė Rusiją, Jelcinas, reiškia, taip. Būtent, taip, tokia taktinė grėsmė jinai buvo, bet jeigu taip strategiškai žiūrėti, tai, jie turėjo savų rūpešių, nors jeigu prisiminkim vis tiek Čečėnijos karai, jie vis tiek tą imperinės ambicijas jie kažkokiu būdu, vis, matot, pakurstydavo, reiškia, ir matydavosi ant jų veiksmų. Tai, ta prasme, miegoti ramiai negalėjom. Tai gal trumpai taip, ten pinigai keitėsi, jų vertė keitėsi, bet vėl, žiūrėkit, 94 pirmas Litpla, reiškia, išvažiavo į misiją kartu su Danų kontingentu į Kroatiją. Kaip tik šiais metais švęsim 30-metį. Mūsų tarptautinių operacijų, manau, kad daug dalykų ir tada paraleliai darėmės, reiškia, Balbato projektas paskui prasidėjo, tokių daug gerų su amerikiečiais, Britais 16 mūsų rankose. Taip, Britai, amerikiečiai rėmė labai. Tai evoliucija, žiūrėkit, negalima, sako, Roma per vieną dieną nepasistatė, reiškia, tai taip mums kariuomenė nuo nulio, kitos struktūros, kaip ir, pavyzdžiui, Remo, policijos, jiem kai kur tik tai uniformas pasikeitė ir jie toliau tęsė tą, ką jie darydavo anksčiau. Mums reikia visiškai nuo nulio, tai užtruko laiko.
O kaip būdavo tais tokiais 9, kokiais 8, tai panašiai, kai visi, kas tik netingėjo, važiavo į Lietuvą mokyti mus kariauti. Ir tada būdavo Lietuvos kariai, ten aš pagal britus, aš pagal amerikiečius, jūs pagal ką esat auklėtas? Aš danišką mokyklą pas mane, dar trečia. Akcentuoju visiems danišką mokyklą. Danišką mokyklą. Iš tikrųjų, 94 metais pirmą kartą karininkų grupė buvo surinkta ir mes ten apie 3 mėnesius Augsburgo mokymo centre sausumos pajėgų mokėmės būrio vado. Aš buvau kuopos vadas, bet mes mokėmės būrio vado triukų, reiškia. Ten taktika tipiškoje daniškoje vietovėje, ginklų sistemos ir mes kiekvienas 32 praėjom tipinį Danijos būrio per visas pareigas, reiškia. Pradėt nuo būrio vado, būrininko, skirių vadai, vairuotojas, aš kadangi C kategoriją turėjau, tai aš dar pavairuodavau. Turit po šiai dienai? Turiu, viskas įgaliojantis, bet problema, reiškia, tu turi prasitęsti vairuotojo pažymėjimą, nes B kategorija 10 metų, C kategorija 5 metai ir tu turi kas 5 metus, reiškia. Kaip su ginklu. Kaip ginklo leidimą turi prasitęsti kas 5 metai. Tai va, tai grįžtant prie to, tai ir vėliau kuopos vado kursą pabaigiau Danijoje, tai, bet vėl, žiūrėkit, Danai nusižiūrėjo nuo Britų arba mažų šalių taktiką ir mums ją galima buvo lengvai pritaikyti. Kitas dalykas, vėl, taktiniam lygmenį jinai mažai skiriasi. Taip, galbūt amerikiečiai orientuojasi ten džiunglių karas, dykumų karas, pas mus to nėra, bet jie turi irgi geografiją labai plačią. Todėl žinios ant žemės, ypatingai skyriaus būrio kuopos sudėty, nėra didelio skirtumo, ar tai vokiška, ar britiška, ar ginklų sistemos šiek tiek skiriasi. Tai va, tai adaptuoja į savo ginklų sistemą. Bet kaip jie pieždavo arba nubraižydavo ugnies kortelę, apkasą, nu gerai, ten buvo apkasas, mes gal dar nuo sovietinių laikų, ten tas mūsų vadovėliai išversti, reiškia, buvo karo akademijų, gal nežinau, jūs prisiminat dar, kai mokėtės šiek tiek to inžinierijos, kad ten, nu, pas mes vienokius apkasus, ten būrio atramos punktą, nu, pas jūs ten suporinti apkasai, reiškia, nu, mes dabar perimėm tą visą, kaip sakant, konceptą, bet tai yra vėl smulkmena, nes kad vadas turi žinoti, kokiu ginklu, kokie taikinį naikinti, čia yra klasika. Visų mokyklų, reiškia. Taip. Gerai, vadai, einam prie pačių strategiškiausių klausimų. Ir vienas pats laukiamiausias, turbūt, ar jau turit poziciją dėl barzdų kariuomenėje? Pats buvau... Tikiuosi irgi prigavom. Jo, prigavai. Pats buvau liudininkas to tokio, tos trinties galbūt, kai čia prieš keletą, kad nesusi maždaug 5-4 metai čia su kariais savanoriais, truputį, žinau, ir 15 minučių, ir žurnalistai kalbino, jei neklystu, ką daryti. Šiaip mano požiūris yra taip, nu vis tiek, mes esame reguliarių pajėgų kariai, mes turim standartą išvaizdos. Taip, dėl sveikatos problemų, ten odos problemų yra galima, reiškia, gauti pažymą, galima daryti tam tikras išmintis, bet tai turi būti daugiau išimtis negu taisyklė. Mesgi nenorim ten, kaip sakant, visiškai nusivažiuoti į tą barzdukus, kuriuos mes gynėm kažkada, tai ten Afganistane, Irake, jų lygio. Tai yra kultūriniai turbūt pas juos kažkokie tai dalykai. Nu, mes, europiečiai, manau, kad nors tai labai smagu, nu, tai tada ką mes, tai į ką orientuojamės. Taip, liberalumo į kariuomenę ateina daugiau, turbūt ir tie sprendimai nėra labai lengvi, visi nori, kad tam kariui būtų patogu, bet aš sakyčiau taip, patogiai mes turėtume duoti uniformą, turim duoti patogius batus, turim suteikti gerą ginklą, reiškia, o barzdos, kaip sakant, o jeigu labai noras yra, nu tai persiveskis į krašto apsaugos savanorių pajėgas, ten biškai lengvesni dalykai yra, nueikite į šaulius. Ten turbūt. Aš nenumenkinu, gal specialiuose pajėgose, bet vėl, specialios pajėgos, jos tenka daug bendrauti. Anksčiau ypatingai, kai sausumos pajėgų vadas buvo, mes daug bendrų ir pratybų prasukdavom. Tai aš matau to žmonės, tai vėl. Tai nebūtinai, kad tai daugiau gal tokia išraiškos, saviraiškos priemonė. Taip, į operaciją važiuojant turbūt tai yra būtinybė, ypatingai, kaip sakau, kultūriškai parodyti, kad vyras, reiškia, jeigu tu barzda, tai tu jau galbūt toks jau, tave galima šalia pasisodinti, reiškia, su galima šnekėti, bet parodė pavyzdžiai, kad tai nebūtinai. Ir Afganistano kariuomenė teko mokinti kažkada, tai kai buvau misijoje, nu, netiesiogiai, bet koordinuoti jų mokymą, ten visokių karių yra, reiškia.
Ir tai nebūtinai, mes kartais kažkokiais stereotipais vadovaujamės. Tai jeigu grįžt prie jūsų klausimo, sakyčiau, kad yra išvaizdos standartai, jų niekas nepakeitė, o jeigu dėl kažkokių tai priežasčių ir tai tik vienintelė priežastis netarnauti kariuomeniai, tai tada aš nežinau, jeigu pirmas šūvis iššaus, tai tada ką mes turėsim. Tada, Vadė, bekalbėdamas apie barzdas, iš karto užsiminėt apie kitus komponentus, kaip uniforma, batai ir panašiai. Gal apie šitą reikia pakalbėti. Kaip jūs vertinat šiaip, kaip pėstininkas, buvęs brigados vadas ir su pėstininko išsilavinimu likščiolinius Lietuvos kariuomenės įsigijimus nuo Panzerhaubitze 2000, GLTV, PKM Vilkas, mūsų 3 gražiosios seserys, iki, nežinau, paskutinio batraščio, nežinau, ar jau spėjote aprangos tarnyboje po Briuselio, reiškiasi, apsilankyti, bet visko, kas išduodama tenai. Šarvinė liemenė ir panašiai, prie ko yra tekę prisiliesti. Kaip jūs vertinat, pliusai, minusai? Tai pasakyčiau taip, dėl įrangos technikos, dėl naujausių mūsų pirkinių, kurie yra dabar, aišku, visi supranta, kad yra strateginiai partneriai, yra JAV, kuris yra turbūt pats svarbiausias ir stipriausias, vėliau Vokietija. Ir kartais mums tenka balansuoti, ypatingai galbūt politiniam lygmenyje, kad sąjungininkai irgi norėdami mums padėti, sako, žiūrėkit, tai gal kažką įsigykit iš mūsų. Tai visa laimė, kad... Visi tai supranta, taip. Taip, tai yra normalus, reiškia, ekonominiai dalykai. Diplomatijos dalis visą. Taip, tai kuo aš džiaugiuosi, ką aš stebėjau gal iš šono, buvau daugiau useris negu vartotojas, negu gal sprendimo priėmėjas tais laikais, bet kad pavyko pakankamai gerai subalansuoti. Ir taip, mūsų Vilkas, jisai praėjo ilgą kelią, kol jisai tapo toks, koks jisai. Nes mes jį sugalvojom greičiausiai, taip galima sakyti. Mes jį sugalvojom, jisai vėl unikalus ir tai turbūt yra minusas mums, kad mes kartais sugalvojam kažką tokio, kur daugiau niekas nieko neturi, tada gaunasi, kad išlaikymas, vėliau remontai, atsarginės dalys arba palaikomumas, jisai turi tam tikrų iššūkių. Nepamiršim, kad buvo tuo metu COVID-as, reiškia, vėl tam tikri procesai buvo sustoję visoje Europoje, visam pasauliu, galima sakyti, tiekimo grandinės buvo struktinėjusios ir tam tikri dalykai turbūt užsilaikė. Tam irgi, objektyvus paaiškinimas yra. Bet kad vėliau nuo Hamerių, kadangi keitė pat JAV kariuomenė, nuėjom ant GLTV, kuris, sakyčiau, taip, gal šiek tiek brangesnis, bet vėl jisai yra labiau pritaikytas tokiam turbūt, nesakau, artimo mūšio, bet išgyvenamų prasme, pajėgų apsaugos prasme, jis daug geresnis, reiškia, variantas, negu gal buvo Hameriai, kuriuos mes turėjom bent jau pas save ginkluoti ir technikos parkuose. Tai labai geras, tuo labiau, kad mums ir kaip tik tą nišą reikėjo užpildyti lengvesnėm technikos priemonėm, plus, reiškia, GLTV turi šeimą, galima ten montuoti krūvą visokiausių papildomų dalykų, pradedant nuo žvalgybos, medicinos ir turbūt vėliau prieštankiniai ir oro gynybos ir ką mes dabar sistemingai darom, kad nereikėtų kiekvienai ginklų rūšiai turėti atskirą platformą. Na ir dėl uniformų vėl visi mato, ypatingai tie, kurie ne pirmą dieną kariuomeniai, kad gerėja ir aprūpinimo normos pačios gerėja. Ir kokybiškas turbūt aprangos, dabar aišku daug kas, dabar tas perimas, kas mane, aš turbūt išėjau dar daug buvo žalesnės spalvos, reiškia, ypatingai Gore-Texai, ten kiti elementai, dabar jau daugiau perima iš tą multikamo lietuvišką, tiek 5, 6, 7 sluoksniai. Kelinta jūsų uniforma, tarp kitko, šitą? Pagal spalvą, kelinta rūšis nuo 91 metų? Oi, ar bus ketinta pradžioj? Užtruktų. Aš visą laiką, aš juodos neturėjau niekada, kur krašto departamentas, bet mes pradėjom nuo žalios, lygios spalvos, tokios haki. Ir vėliau, sakyčiau, kokios 3-4 dar turiu, kai ką pasikabinę, žmona, aišku, pyksta, sako, kad tu čia su tais dalykais tik vietą užima, bet ir tą džiunglių, vadinkim taip, amerikietišką, kur turėjom, kur pasienis ilgą laiką, ten buvo dar
kitokio marginimo ir tokios pilkšvesnės spalvos. Ir su liemenėm buvo momentas, kai, nežinau, kas nesugalvota, tokia kaip žvejo liemenė uždėti, gal kad šilčiau ar ką, daug kišenių įvairiausių ir taip toliau panašiai. Bet ką mes dabar turim, tai yra iš tikrųjų labai jau šiuolaikiška, labai toli nuėjom su. Aš suprantu, kad ir mūsų tiek logistikos logistikos valdybas, o turbūt ir mūsų GRA reiškia ginkluotės ir resursų agentūra, ieškodami tų sprendinių, palengvinam kiekvieną dieną kario. Aš gal savo užsiduodu kitą klausimą, bet čia mano asmenis, ar tų elementų tiek reikia. Mes dabar tiek gaunam, turbūt ir pats nueini į sandėlį, tai, į kuprinę negali visko susidėti. Čia apie individualią visą ekipuotę kalbate kario, taip? Jau, nušoku nuo aprangos, kur tik tai vienas, bet tiek, kiek visko yra. Ar jums kelia abejonių pinta virvė 20 metrų? Ne, nekelia visiškai, teisingas daiktas. Anksčiau mes gal pirdavom patys, reiškia, kad turėti, bet kai tu viską suskaičiuoji ir matai, kad tau ta kuprinė, tai ką vienintelį, kadangi atsakant tavo klausimą, kur aš čia dabar, sandėliuose teko apsilankyti, tai tik tai pakeičiau mažesnę kuprinę į didesnę kuprinę, kad viską galima sudėti. Dabar miegmaišis vasarinis, miegmaišis žieminis, suprantu, kad kiekvieną kartą tu turi persidėti, priklauso nuo sezoniškumo, bet elementų yra nemažai ir kartais pagalvoju, tai kaip, gerai, aš vadas, galbūt mane paveš kažkur tai, gal aš stacionariau kažkur tai būsiu, bet tam pėstininkui kariui viską susikomplektuoti, susidėti, turbūt reikia gerai pagalvoti, reiškia. Yra kažkas, kas labiausiai džiugina iš ekipuotės, iš to, ką matot, pavyzdžiui, nežinau, 7 sluoksnis prie namo irgi neblogai. Ar į žvejybą, jeigu žiemą ten mėgsti tą... Jau tikrai šitą neperpus niekas. Poledinę ždžiuklę, reiškia, gali sėdėti turbūt ir nesušalti. Kaip jums batai, pavyzdžiui? Čia nieko paslėpto tam klausimui, nes kariuomeniai folklorė labai dažnai batus visi aptarinėja. Dėl batų, vėl, suprantat, mano nuomonė labai paprasta yra. Pasikartosiu, įdedama daug pastangų, kad nupirkti kokybišką daiktą. Ir aš manau, kad šitie batai, kurie dabar yra, ta vokiška kokybė turbūt, kol jinai dar bus vokiška kokybė. Čia vėl, mes turbūt nenoriu aš į tas nueiti į lankas, vadinkim. Čia vokiška kokybė, kol gamyba bus kažkur Europoje. Absoliučiai, pataikiai, kaip sakant, į 10-tuką, nes buvo momentai, kai mes labai neblogus batus būdavom visi rinkę, bet paskui laikui bėgant perdodam kažkokiam kitam gamintojui, nes nebūdavo to vadinamo nuoseklumo tasos ir staiga kažkas panašų prototipą gerai nukopijuoja, kaip kinietiškas kažkoks tai, žinai, tas visureigis, lyg tai kaip ir iš išorės neblogai, bet ne visai. Kažkas panašaus. Tai tas ir pas mus buvo kažkaip, nes kaina, žinot, kaina visą laiką paskui lemia, kad daugiau geriau, bet nebūtinai geriau. Tai dabar, ką suinvestavę, kiek aš spėjau susidurti, gan neblogas produktas, ar jisai yra super, turbūt turi pėstininkai pasakyti ant žemės. Aš nešioju, aš dėviu, aš gavau tą aprangos elementus dar būdamas Brunsume, taip, gal po štabo vaikščiant yra viena istorija, bet man kojos neprakaituoja, kaip gal gali kartais tokių išgirsti, reiškia, pasamprotojimų. O tas noras arba pagunda pirkti kažką savo, nes galvoji, kad tai yra geriau, žinot, aš taip pasakyčiau, taip, 50-50. Todėl yra aprangos ir uniformų to dėvėjimo, kaip jinai vadinasi, komisija, kur galima teikti savo pasiūlymus ir rekomendacijus pagal tą vadovavimo valdymo grandinę. Joms vadovauja grupė sudaryta gynybos štabe, kur ir viršpuskarininkiai eina dalinių ir svarstoma dėl kiekvieno elemento. Todėl čia biškai gal užbėgu į priekį, bet jeigu kažkas mano, kad galima padaryti geriau, ar kažkokie elementai, pradant batais, baigiant uniformą, galima kažką patobulinti, arba tai kaip tik yra blogai kažkas. Tas pats su ekipuotė, tas pats su šarinė liemenė, irgi buvo pas patį klausimą, tas pats su šalmais. Reikia teikti siūlymus per savo grandinę ir tada komisija renkasi, sprendžia, teikia tada siūlymus, rekomendacijas man ir mes tada galim pakreipti tą, nes vis tiek dabar įsivaizduojam, kariuomenė planuoja didėti, stipriai reiškia, plus mes rezervistus pasikviečiam, tai tas priemonių kiekis sandėliuose irgi didėja ir užsakymai, nes kontraktai pasirašyti. Tai tą pakreipti, vadinkim, tą laivą,
į vieną į kitą pusę jau įsibėgėjusi, gan sudėtinga. Bet galima etapais ir taip toliau. Tai tokia galbūt ir pasiūlymas, ir patarimas. Aš asmeniškai viską dėviu, kas yra nacionališka, kas yra lietuviška, o gal turiu pastabą, iš tikrųjų, vienintelis būčiau apsimelavęs. Marškinėliai yra amerikiečių jūrų pėstininkų. Kodėl? Todėl, kad jie yra trikotažiniai, be sintetikos. Ir šitoj vietoj aš pasirinkau tokį būdą, spalva atitinka, tačiau tik dėl to, kad kvėpuotų ir sugertų teisingai prakaitą. Šitą vadrį galima užakcentuoti iš tikrųjų, kad taip. Tai yra... Vienintelis mano kaip Jūs ne vienintelis, ko gero, taip darote. Galbūt, tačiau čia gal ir mano būtų, nesakau, dar tik tai 2 savaitės plus reiškia, turėčiau klausti, kaip čia, iš kur čia, kodėl mes tokiu keliu nuėjom prie sintetikos daugiau, suprantu, yra dabar tokios medžiagos, kurias jau institutai išdirba. Galbūt koks mistinis higieninis pagrindimas yra, bet... Ir galbūt tenais įausti sidabro ar kokie siūlai, kurie, žinot, tada baisu jau išmesti, nes norisi į lombardą gal neit, nes tai jau vertė sidabro siūlai, reiškia, kurie ten, žinai, sustabdo kvapus ir taip toliau. Turbūt, žinot, technologijos jos dabar pažengusios, bet pats asmeniškai atsakymo į tą neturiu, bus susipažinimas, toks artimesnis, tada žiūrėsim, kaip tą viską sudėlioti. Ir vėl, viskas priklauso nuo skundų, nuo rekomendacijų, reiškia. Jeigu apačioj kariams yra gerai ir jie džiaugiasi sintetinės marškinėliais, tai... Čia vargu rašytai išgirstumėte iš tikrųjų, kad taip yra, bet... Tai tada valio, bet jeigu yra rezervacijų, tada keiskim, kam kankintis, kodėl turi karys eiti, žiūrėti, pirkti savo pinigus, kai tėvynė aprūpina, tai yra normos, reiškia, turi gauti kokybišką daiktą, nes mes iš tikrųjų išleidžiam nemažai pinigų tam. Vaidai, galim pakalbėti apie sąjungininkus trupučiuką. Sąjungininkai ir būtent per tą kryptį sąjungininkai ir Lietuvos kariai, mokomasis pulkas, NATO priešakinių pajėgų kovinė grupė. Kovinė grupė plečiasi, mokomasis pulkas tirpsta, reiškia. Tada Vaidoto batalionas per teritorijas, turbūt pradėjo Šiauliuose, ko gero, kur dar buvęs kariuomenės vadas tarnavo, Šiauliai, Rukla, teisingai, tada Marijampolė, Vilnius, klausimas, ar tai pabaiga. Kokia jūsų pozicija, kaip taip tas buitiniai sąjungininkų poreikiai versus Lietuvos karių poreikiai ir iš vis ar tai galima versus čia statyti? Taip. Geras iš tikrųjų klausimas ir jis labai aktualus yra. Visi supranta, kad mes esam net regioniškai pakankamai maži, kad turėtumėm stipres arba sugebėtumėm sukurti pilnai ginkluotąsias pajėgas tokias, kad užtikrinti pilną atgrasymą. Patys asmeniškai. Taip, patys asmeniškai. Dėl to mes ir stojom į patį stipriausią alijansą euroatlantinį, kad būtumėm šiek tiek subalansuota ir mūsų ekonomika, ir tas turizmas, žinot, kai saugi šalis, tada ir verslai ateina ir visi kiti dalykai. Tai yra vėl viskas labai susipynę. Tai kadangi tokia grėsmė yra šalia, kaip sako, kaimynų nepasirinksi, jie tokie yra, reiškia. Tai mus tada reikia subalansuoti. Ir būtent tas buvimas NATO, reiškia, ir suteikia mum galimybę turėti sąjungininkus čia, kurie ypatingai, jeigu šnekam apie amerikiečius, kur vėl nepabijokim pasakyti atvirai, kad turbūt Rusija šiai dienai, ta pati Kinija, greičiausiai Šiaurės Korėja, kur labiausiai bijo, dėl to, kad yra branduolinio ginklo turėtoja, reiškia, savininkė. Ir turbūt, jeigu įvyktų kažkoks tai susikirtimas arba konfliktas, tai suprantama, kad prieš amerikiečius labai, kuri yra super galia pasaulinė, turbūt daug nepašokinėsi. Tai mūsų yra geriausias noras ir intencija turėti sąjungininkus čia. Ir ypač tuos sąjungininkus, kurie turi už savęs ar už Atlanto, arba per tam tikrą laiką greitai dislokuojamas, perdislokuojamas pajėgas. Vokietija yra Europos galingiausia ekonomika. Vėl jų atėjimas į Lietuvą, vietoj battle grupo, dabar tos kovinės grupės bataliono lygmens į brigados, vėl mums suteikia labai didelį pranašumą, netgi prieš mūsų kaimynus Latvius ir Estus, kur dar tik tai svarstoma, kaip tas išvirstų į kokius gebėjimus
ir pajėgumus, ir žinant, kad mes tą Suvalkų koridorius, nes suprantate, labai toliaregiškas yra požiūris, Suvalkos koridorius kaip sausumos kelio išlaikymas sąjungininkų atėjimui yra labai svarbu. Ir aš labai džiaugiuosi, kad Vokietijos pusė priėmė tokį vienašališką, galima sakyti, arba mūsų dvišalius sprendimą dislokuoti ateityje iki 27 pabaigos brigadą. Taip. Kokios dabar yra tas šoninis efektas mums, arba, kaip sakant, šalutinis efektas. Side efektas. Jo, side efektas, jo. Šalutinis efektas yra toks, kad turbūt, kol jie pilnai, nes tai yra mūsų intencijos, turėti brigadą 5000 čia vietoj, tai yra uždeklaruota ir jau nėra jokios diskusijos, dabar mūsų yra užduotis padaryti savo namų darbus, kad jie tuo metu, kada sutarta, ir atsidurtų čia. Su iš to išeinančiom pasiekmėm. Taip, aš galbūt šiek tiek skeptiškesnis būčiau apie tuos skaičius, kiek vokiečių karių atsiveš šeima su vaikais, ten darželiai, mokyklų klausimas, bet čia žiūrėkit, palikim laikui, nes dar yra nemažai laiko ir ta geopolitinė situacija gali keistis į vieną į kitą pusę. Faktas, kad kai tu garsiai šnekėjai apie grėsmės, tai ir tada, čia aš iš viešos spaudos, ką dalinuosi, kad ir ta turizmas sulėtėja, nes visada bijo, tai kai mes čia į būsimo jūs sekantį taikinį reiškia, mes dabar gal nei plauksim, nei žiūrėsim. Čia irgi reikia labai pabalansuoti. Sakyčiau, mes kartais prisigaudom tų tokių, aišku, grėsmė yra reali iš tikrųjų, kad jeigu mes nieko nedarysim, tai būsim turbūt sekantis, bet visiškai viską nuleisti tik tai, kad va čia rusai ateis ir kažką, mes turim visą laiką demonstruoti, kad ką mes galim padaryti. Mes jau kur esam, reiškia. Žiūrėkit, kokie mes esame. Žiūrėkit, per pratybas, per didžiosius mokymus, per laivų grupės, per naikintuvų oro gynybos, reiškia, sistemų atvykimą ir parodymą visuomeniai. Turbūt mes turim daugiau kaip tik reklamuoti, kad mes esam didžiojo alijanso sudėtinė dalis ir štai mes esam turbūt vieni saugiausių, kol ta vienybė nesubirės. Nes čia irgi vėl, bet aš vėl nenoriu į politiką liesti. Tai grįžtam prie tų implikacijų, kaip sakė, kas gali būti. Kol kas mes svarstom viduje, kiek teko ir su ministru pasišnekėti, ir turėjau čia prieš porą dienų skambutį Vokietijos kariuomenės vadui dėl apsikeitimo daugmaž tų nuomonių. Turbūt mes kaip kariai visą laiką turim turėti tą planą kažkurį, tai tą vadinamą veiksmogos variantą, reiškia. Ir sekantį, arba tai vadiname krizinis kažkoks tai planas. Ir jis mūsų galvose yra, reiškia. Kas būtų, jeigu nespėtum, pavyzdžiui, jeigu nespėtumėm pastatyti tų kareivinių, tos infrastruktūros, kas yra suplanuota. Dėl paprastų priežasčių, ekonominių. Kiek yra cemento Lietuvoje, kiek yra armatūros, ar neapskūs, kas dažniausiai būna pačio pirkimo proceso. Būtent, matot, Lietuvoje labai daug dalykų. Ir čia dideli pinigai, aišku. Taip, bet žinau, kad ministerija deda, ypatingai viceministras Renius Pleškys, kuris atsakingas už infrastruktūrą, deda daug pastangų, reiškia, tam, kad to būtų kuo mažiau. Ir aš tikiu, iš tikrųjų, kad kai ateis laikas, viskas stovės vietoje. Klausimas kitas yra, reiškia, ar visi į stacionarią infrastruktūrą galės jau įeiti, ar dar reikės mums kažkokį tai kitus sprendimus, kaip laikina konteinerį ir taip toliau. Dėl Vaidoto bataliono, taip, labai turtinga turi istoriją ir praeitį, ypatingai keltis iš vienos vietos į kitą. Turbūt nei vienas dalinys Lietuvos kariuomenė neturi tokios patirties, netgi sakyčiau. Tačiau vėl, žiūrėkim pragmatiškai. Niekas iš Vilniaus arba Vilniaus rajono, kadangi yra sprendimai, buvo politiniai sprendimai, turėti kovinį batalioną šalia Vilniaus, tiek dėl sienos artumo, tiek dėl Vilniaus gynybos arba integralios gynybos, kaip ir atgrasimo priemonė, niekur nedingo. Todėl, jeigu ir reikės pajudėti,
trumpai kažkur tai tam, kad užleisti, kol ta tranzicija vyks mūsų sąjungininkams, tai būtų viskas čia šalia, reiškia. Bet ne į Tauragę, ta prasme. Ne, jokių būdų. Tauragė turi savo batalioną, Marijampolė turi savo batalioną, reiškia. Rokiškis neturi. Jo, Rokiškis, ten nėra tos grėsmingos krypties, reiškia. Mes turim stiprias krašto apsaugos savanorių pajėgas, kurios uždengsta. O jeigu reikės, mes greitai permesim, reiškia. Nes jeigu bus jau karas ar krizė, tai žinokit, prie stacionarių infrastruktūros elementų mes nesiryšim. Tačiau buvo duotas pažadas ir buvusios vadovybės ir aš dar, kai sausumos pajėgų vadas buvau, teko, reiškia, bendrauti, žiūrėti, brėžti planus, ką išlaikom tikrai, tai yra dalinės prie Vilniaus, tie, kurie nori tarnauti prie Vilniaus, turės toliau galimybę tarnauti, tiek karininkai, tiek vidutinioji vadų grandis, tiek specialistai, tiek proftarnybos kariai. Na, o šauktiniui, jam kitą kartą galbūt ir nėra labai svarbu, reiškia. Tai svarbu, kad iš gerų patalpų, naujų, kur viskas vietoj, turbūt ta tranzicija perėjęs į konteinerinę ar kitokią stovyklą, čia galbūt gali būti motyvacijos krytis. Bet vėl, viskas bus subalansuota, bus šnekamasi su bataliono ir vadovybė, ir kariais, ieškome sąlyčio taškų ir manau, kad mes rasim bendrą kalbą, nes tai nėra kažkokia pabaiga pasaulio, sąlygos gyvenimui bus užtikrintos, bet kuriuo atveju, nesvarbu kurioje vietoje. O kas svarbiausia, kad treniravimo sąlygos būtų užtikrintos. Mes kariai taikos metu pagrindinė duona treniruotis tam, kad jeigu kažkas bus. Arba jeigu nebus, tai kad veiktų kaip atgrasimas. Vaida, mūsų laikas po truputį spaudžiasi, tinklalaidės bandom šiokį tokį standartą išlaikyti apie valandą, bet dar turiu kokius 8 klausimus, tai, bet jau visų turbūt nebepanaudosim. Porą visiškai taktinių ir po to dar grįšim prie vieno kito strateginio. Vienas iš taktinių klausimų yra perėjus per pajėgas, pavyzdžiui, kuopos, būrio lygmens ir panašiai, visas pajėgas, spec pajėgos ypatingai ant šarvinė liemenių, jūsų paties motininis vienetas Algirdo bataliono antra kuopa su kumščio antsiuvu po vėliavėlę ir taip toliau. Kariai labai mėgsta save suasmeninti su savo vienetu, to jau taktinio lygmens vienetu, kuopos lygmens ir panašiai. Ir tai yra amžina kova tarp karių ir kartais štabų, kartais virpuskinklų, labai priklauso nuo požiūrio. Kaip jūs pats į tai žiūrite? Tarnybos savo suasmeninimą nepatvirtintą simboliką, taip pavadinkim. Aš esu fanas, neslėpsiu, ir pats savo laiku propagavau, galbūt irgi nelabai legaliom priemonėm reiškia, kad išlaikyti to dalinio. Kai vis tik tai yra istorija, tai yra tas dalykas, kuris riša karius, reiškia, ir tai nebūtinai, kad tuo metu, kai tu tarnauji, netgi tada, kada išeini į atsargą, galų galėtų persikeliai į kitą dalinį, bet tai vis tiek yra tas jungiančioji grandis, kur tu tarnavai. Nesvarbu, kada tarnavai, bet kur tu tarnavai. Mums, aišku, reikia apsispręsti ir tos diskusijos vyksta, aš esu girdžiu ir tam tikrus pasiūlymus jau mačiau, kaip noras vis tiek kariuomenė tokia suvienodinti, reiškia, arba sustiguoti taip, kad gražu teisingai, jeigu ypatingai žmonės. Tvarka jėgos požymis. Būtent, ir žiūrėkit, paradai vyksta, reiškia, visi nori, kad būtų vienodi, reiškia, vienodo ūgio, o dar būtų idealu, kad vienodo veido, reiškia, žinai, kaip klonai, nes, tai kariuomenės tokia stiprybė. Tačiau mes nesam vienodi, mes nesam ir tai labai normalu ir tai natūralu, nes tai vėl, tas nuo ko pradėjai, to šaknys vadinkim, netgi regioniškai reikia puoselėti. Tai neužilgo, reikia vėl palaukti, kol tos atostogų pagrindinė metas biškiai nuslūgs. Jūs dabar 2 savaitės pozicijoje, dar tai čia toks gali būti ankstyvas klausimas. Mes prieisim prie šito, bet mano pozicija yra, kad batalionai, bent jau batalionai turi turėti savo emblemas, tokios kokios kokardas, emblemas, iš ten, iš kur atėjo, nes tą rodo ir kiti pavyzdžiai užsienio kariuomenių, nes vyko, kai kas turėjo tą vadinamas kaip legacy, tai palikimas va ten, kas nuo vieno karo, tiem pirmo pasaulinio, antro pasaulinio, paskui mažėjo kariuomenės, paskui vėl šaltas karas, po šalto karo vėl buvo mažinama. Tai nėra problema, kad tu jungi į junginius, reiškia, po brigada, ar ten, dabar diviziją turėsim, kad tas junginys arba tas dalinys išlaiko savo kažkokį tą unikalų, ar tai numeris būtų dalinio, ar tai kokardą ir taip toliau ir panašiai. Tai gal kaip pavyzdį dragūnus paminėčiau, dragūnai turbūt irgi didelę turėjo tą
didelę, kaip sakant, virsmą istorišką. Jie ir buvo ir Kaspo sudėtinė dalis, jie buvo ir jūrų pajėgų sudėtinė dalis kažkada tai. Bet jie visą laiką išlaikė kokardą ir tai mane žadė, suprantate, po šiai dienai. Ir kai mes šnekam apie tai, kad gal dar uždėkim kažką kitą, sakyčiau, kad reikia dar padiskutuoti. Ir manyčiau, kad man tai nėra priimtina. Bet vėl, nenoriu nieko prisižadėti, ypatingai eterį, nes paskui praėjimo reikės tiesėti. Bet aš ką minėjau, tas pats su Geležinio Vilko, tas pats su Žemaitijos dabar brigados vienetais, turi likti kažkoks tai jungiantis, vienintis karius ženklas, taip galima susisteminti truputį, galima ten galbūt formą jo pasižiūrėti, kad maždaug vienodai būtų, bet tai nebūtinai, kad turi atimti ir liks tik tai tuose graudžiuose ar giliuose prisiminimuose, kai ašaras pausia reiškia, o apie nieko daugiau. Žodžiu, jūs nesate didelis išskirtinumo priešas, kaip suprantu. Ne, nes, žiūrėkit, man yra svarbu, labiau svarbu, kaip karys sugeba pataikyti į taikinį, moka manevruoti mūšio lauke, sugebėti integruoti ginklų sistemas. Tačiau, kaip šalutinis veiksnys yra moralė ir motyvacija. Mes dažnai šnekam, kaip mes čia gerai šaudysim, kaip mes čia gražiai važiuosim, atakuosim, galbūt manevruosim, bet moralinė dimensija lieka, daug visi pašneka, bet praktinių veiksmų ne. Tai aš manau, kad jeigu tai padės kariui būti labiau motyvuotam, disciplinuotam, geriau atliks savo pareigas, tai žinokit, leisčiau ir raudoną kepurę užsidėti. Kalėdų senelio, jeigu nuo to mes tik tai geriau. Aišku, juokaujat, supratote. Šito nebus dėl kepurių, reiškia. Atšaukta. Ne, aišku, kad šito nebus. To kalėdų senio kepurė nebus, bet jeigu labai noras bus ir dėl to leis būti daug geresnių karių, klausykit, kažką sugalvosim, reiškia. Ką vadė, prieš paskutinis klausimas, koks tarnybos būdas yra pats kiečiausias, geriausias ir reikalingiausias? PKT, Kaspas ar NPKT? Aš manau, mes nuėjom nuo pat pradžių labai įdomių kelių ir jisai, aš nesau, kad jis unikalus Europoje, bet mes turim visas formas, kurias dabar mes turim Lietuvos kariuomenėje, jos yra ir patrauklios, ir naudingos. Taip, buvo siekis visiškai profesionalizuoti, supratom, kad mes neišgalim, nes ir žmogiški ištekliai turbūt nelabai leidžia užpildyti visus etatus, plus supratom, kad rezervo rengime mes labai buksavom, reiškia, ką buvom pasiruošę, tokio kiekio negalim vėliau, reiškia, kad kažkaip atgrasyti, sukomplektuoti dalinius. Todėl buvo tas vėl grįžimas prie jaunųjų karių, šauktinių vadinamų, priėmimo ir tai yra vėl tvarkoj. Klausimas tik tai yra kame? Procentaliai reiškia, bet mes suprantam, kad sunki, galinga, sudėtinga technika turbūt turėtų būti profo rankose, nors Suomijos pavyzdys rodo, kad tankus, leopardus gali vairuoti ir 9 mėnesius tarnavęs karys, reiškia, nėra problema, bet tam reikia su simuliatoriais biškiai dar padirbėti, įsigyti jų ir įdėkti. Mūsų krašto apsaugos savanorių pajėgos labai svarbi grandis, reiškia, nes ne kiekvienas karys žmogus gali nuo 8 iki 5, reiškia, praleisti kažką tai veikdamas, reiškia, treniruodamasis. Ir tai vėl labai, labai nuostabu, reiškia, kad yra kariai savanoriai, kurie dirba savo mėgstamus darbus, tačiau susirenka savaitgalį, bet tai nenurašo jų. Jie turi savo užduotį, labai, labai aiškiai užduotį, ką jie turi padaryti krizės karo metu, pradedant pagalbos teikimu, tiek civilinė administracija, tiek paremiant kariuomenę, plus jie žino vietovę, jie tarnauja pagal gyvenamą vietą. Tai visi šitie dalykai, jie tik tai papildo vienas kitą, bet jokių būdų nekonkuruoja. Tai jeigu kažkam dar kyla klausimų, kad galbūt ne viskas sąveikauja gerai, čia gali būti mano padintas dėmesys, bet aš manau, kad per pratybas eilę N sąveikos ir pagalbos teikimo mes jau išsigrynom, kas kada, kokiu metu, reiškia, įšoka į tą areną, padaro savo darbą kartu tiek su vietinės valdžios pareigūnais, tiek su kitom jėgos struktūrom. Tai manau, kad čia tęsim toliau. Mano gal tik tai kitas, naudodamas progą, norėčiau galbūt užakcentuoti, kad norėsiu
ir turėsiu, reiškia, turiu viziją iš tikrųjų, norėsiu šiek tiek gal krašto apsaugos savanorių pajėgas pastiprinti, jos turėtų būti gausesnės mano manimu, nes tai vis tiek yra kartais nelabai pilnai panaudotas resursas. Nes tada žmonės, tada ieško kučiai šaulius, kas irgi neblogai, tada gal kažkur į kitas struktūras, reiškia, jeigu mes nesuteikiam pakankamai dėmesio ir galimybių prisijungti. Aišku, tai riboja didieji miestai, turbūt Vilnius, Kaunas. Braška persiūlės. Taip, mes turim tada irgi pagalvoti, reiškia, galbūt atidaryti kažkokius papildomus padalinius, kuriuos turėtume užpildyti ir tai nebūtinai jie paskui operuotų Vilniui, Kaune, bet jie galėtų būti ar specializuoti padaliniai, ar dar kažką. Tai, nes dabar mes turim tokią problemą, kad vienintelis ten, dabar kas paško, ten rinktinės turi specializuotų vieną kitą būrį, bet didžioji dauguma tai yra tas pėstininkas, kulkosninkas, granasininkas, bet mes turime ir inžinierių, reiškia, pavyzdžiui, ir artileristų išėjo į atsargą. Kaip juos apjungti? Tai, tai čia yra pagalvojimas, kad gal per tą savanorišką nenulatinę karo tarnybą, nebūtinai, kad tai su po Kaspo vėliava, bet prie dalinių formuoti rezervo padalinius, reiškia, tų specialistų, specializuotų, kurie galėtų būti arba rezervas arba vienetas Aukštaitijos mūsų brigadai, kuri irgi turi didelį vaidmenį, reiškia, mūsų visų planų kontekste. Kągi, Vadė, paskutinis klausimas yra overall, pusės neuždavėm, bet užduosim kitoj tinklalaidai. Iš principo, apie ką yra generolas Vaikšnoras? Kas tai per žmogus? Kokie jūsų pomėgiai, hobiai, ypatumai, tarnybos ypatumai ir ko iš jūsų laukti 5 metus ateinančius? O, Dieve. Pasunkiausias klausimas turbūt. Gal kitą užduok apie... Žinok, čia paskutinis. Visi dabar jau užtenka. Galim pašnekėti apie tarptautinį bendarbiavimą, kas čia dabar gerai juokauja. Ką žinau, šiaip aš nesu labai besireklamuojantis ir turbūt žurnalistam buvo čia didžiausia tragedija rasti tinkamą nuotrauką, kai mane jau nominavo, prieš tai, aišku, pagarsino mano pavardę, vėliau man reikėjo per Seimo... Davė nuotrauką su miško marginimo uniforma, atrodo. Čia dar iš sausumos pajėgų vėliavos perėmimo, tai įsivaizduoti 2019 metų, kai perėmiau pareigas ir vėliavą. Taip, tai aš toks nesu labai galbūt, arba mano gal tarnyba tokia buvo, kad nebuvau visą laiką tose rampų šviesose. Dirbau savo darbą, kaip aš supratau, naudinga, kaip galima geriau. Tačiau taip, mes pradžioje šnekėjom, kad yra tam tikrų hobių, reiškia, būdamas Nyderlanduose, tai ir dviratį įsigijau, ir naujas hobis buvo pavažinėti truputį, ko iki tol nebuvo. Taip, šiek tiek fizinę formą palaikau, tenka tokias daugiau bėgiojimas galbūt, lengvas, nenormatyvų, bet tam, kad palaikyti tą tonusą raumenų ir kvapo, kad neprarasti, jeigu reikėtų lipti laiptais biškiai aukščiau negu į antrą aukštą, kas dabar maža ką. Tai va, taip, knygos, kai randu laiką, paskaitau, istorinę tematiką, kaip minėjau, mes gyvenu, nesodybinai, namukas, reiškia. Tai... Ir gyvenimo būdo dalis, taip? Taip, nes vis tiek žolį reikia nusipjauti, nors kartais jau deleguoja šią teisę ir pareigą ir tą malonumą gal net kitą kartą savo vaikams, kurie gal nebūtinai nori į tai žiūri, bet tai vėl tam tikras gyvenimo būdas yra šiek tiek gamtos, šiek tiek vaismedžių, šiek tiek pameistraut kartais mėgstu, tokių, nesu, kad tai kažkas labai ypatingai. Medis ar metalas, ar kas? Ne, aš esu statybininko sūnus, tai gal tokia moku nusiglaistyti sieną, jeigu reikia, galiu nudažyti, jeigu reikia, tai kartais būna, kad viduj namuose kažką pagerinti. Bet vėl, tai toks labai mėgėjiškas. Tai aš kažko tokio nesu, kad visiems, akis atsivėrė, čia staiga vadas kažkoks. Tarnybos ypatumai jūsų tada ir ko iš jūsų laukti arteinančius 5 metus? O dėl tarnybos, tai pasakyčiau taip, tęsim tuos darbus, kurie buvo pradėti. Yra keli labai svarbus momentai, kurie nėra juokingi, mes šiandien apšnekėjom, tiek tos pačios brigados priimimas, tiek nacionalinės divizijos. Peržiūrėsiu personalo šiek tiek, nes motyvavimą mes šiandien šiek tiek buvom palietę, kaip mums čia atkreipti dėmesį į
tiek veteranus ir kurie tuoj greitai taps veteranais, tai yra į atsargą arba be išeina į atsargą, kaip juos išlaikyti kariuomeniai. Tai įvairios formos, galbūt siūlyti civilintis, daugiau gal etatų, bet čia bus mano jau sekantis toks trumpalaikis arba greitas, trumpuoju laikotarpiu su ministru pasišnekėti ir pasižiūrėti, kokios yra galimybės. Taip pat, kad ypatingai remontininkai yra, buvau čia Rūkloje neseniai, buvom depų remonto dirbtuvėse, kur ten yra labai patyrusių daug mechanikų, bet jiems ateina laikas, kaip pavyzdys, ką darys. Galima pasiūlyti į tą SNKT arba tą savanorišką nenuolatinę karo tarnybą, tokiu būdu jisai toliau lieka ir gauna atlyginimą, gal nebūtinai kiaurą dieną, bet bent jau prieš pratybas jas pasišaukia ir taip toliau, o gal sucivilinti ir tokiu būdu išlaikytis personalą, kuris, pavyzdžiui, profesionalus karo tarnybos kariai eina į pratybas, o jie lieka ir toliau remontuoja tą techniką, bet čia visus ir daliniuose. Tai kol kas renkuosi informaciją, kiek galėtų būti ir tokiu būdu. Ir netgi pašnekėkim, kad tokių specialistų reikia ir tą pačioj mokymų doktrinų valdyboje, reikia doktrinas rašyti, nes daug naujų ginkluotės ir taktikų bus, nes nauji daliniai formuosis, reiškia, pulkai, divizijos ir turbūt mums kol kas tų taktinių vadovėlių bus trūkumas pradžioje. Tai to intelektualinio potencialo iš kur jisai gali ateiti? Jisai turi ateiti geriausiai, kad iš kariuomenės, nes ne visur prisamdysi tas studijas, reiškia. Taip, gali duoti magistrinį darbą parašyti ar doktorinį, žinai, apie kaip čia mums geriau, bet turbūt vis tiek, kas kiekvieną dieną tą darbą darys, tai yra mūsų patyrę kariai, kurie išėjo į atsargą, juos pabandytų užaktyvinti ir išnaudotų jų tą žinias ir potencialą. Tai va, čia tokias būtų daugiau, aš sakyčiau, turim 10 metų vystymo planą, pajėgumų vystymo planą. Taip gali mums gyvenimas parodyti, kad tam tikros sistemos dabar galbūt reikia prioritizuoti, bet tai yra darbinis lygmuo, bet personalų išlaikymas, užauginimas, tų struktūrų, tos pačios divizijos kūrimas atims labai daug energijos ir laiko, reiškia. Nu ir kaip sakau, važiuosim per dalinių, žiūrėsim tų visus smulkmenas, reiškia, ko galima pagelbėti, padaryti. Tai kažko tai iš vieno išskirti negalėčiau, turbūt labai platus spektras. Labai platus spektras. Nu ir aišku, atstovauti mūsų kariuomenę ir išgauti, kaip sakant, geriausią naudą tiek bendraujant su ministerija, tiek per tą prizmę, reiškia, mūsų biudžeto skirimo pinigų. Nu, būsiu pagrindinis advokatas, reiškia, dėl ko to reikia. Ne advokatas, būsiu prašytojas, turbūt reikalautojas. Ir kad tas mūsų pajėgumai tik stiprėtų. Kariuomenė vadai yra ne apie asmeniškumus, bet koks greičiausias būdas su jumis susipykti? O čia geras. Sunku su manim taip labai susipykti, nes turbūt kitą kartą ieškai priežasčių, tai kas čia atsitiko, reiškia, gal pats prasileidai kažką, tai žinai, kad, bet vis tiek yra vertybinė skalė. Noriu ir pats tą darau, reiškia, gali nepatikti dalykai, pasakyk tiesiai, kad va, tau nepatinka, nesutinki ir tai, bet neik užkliusėse, nebandyk ten kažką tai, žinai, vynioti, kaltinti, gandus skleisti ir tai. Būkim garbingi, būkim ypatingai tie, kurie vilkim uniformą, yra žodis galų gale, bet yra ir įsakymai, yra ir nurodymai, reiškia, kurios turim kaip kariai vykdyti. Tai manau, kad aiškumas, komunikacija gera, dėl ko dažniausiai mes galbūt ir prasileidžiam, bet man tai labai svarbu sąžiningumas ir garbingumas. Va tie du dalykai. Jeigu karys gali kartais suklysti, kažką tai padaryti, nu būna, žinot, klaidų. Ir aš suklystu turbūt. Ir aš nesu kažkoks wunderkindas, dėl ko, žinot, sakyčiau, kad aš jau beveik arti Kristaus galėčiau atsisėsti, reiškia, nu gal kada ir atsisėsiu, aš nežinau. Bet mano mintis yra ta, kad mes turim tam tikrų trūkumų, turim gerų savybių, bet kaip mes su jom kovojam, bet garbingumas, sąžiningumas, manau, ir kaip piliečiui, kaip žmogui, bet ir kaip karininkui yra svarbiausia vertybė. Ačiū už pokalbį. Prašom.